Labas, smagu, kad užsukai į naują ir vienintelį tokį muzikos portalą – myliumuzika.lt. Nuo šiol be vargo visas mėgstamiausias lietuviškas dainas rasi vienoje vietoje. Viskas labai paprasta. Susirask norimą dainą ir vienu mygtuko paspaudimu klausykis jos. Nori kurti savo muzikos kokteilį ir klausytis tik to, kas tau patinka? Jokių problemų. Susikurk savo grojarašius. Pradžiugink dainomis ir savo sudarytais grojarašiais bičiulius ir klausykis jų atrastų dainų. Na, o jei nori, kad mėgstamo atlikėjo daina ar albumas visada skambėtų tavo kompiuteryje, tiesiog įsigyk juos ir paremk Lietuvos muzikos kūrėjus. Muzika lydi tave visą gyvenimą. Atrask ją iš naujo. Myliu muziką, sukuria nuotaiką.